the man problem. Why are men moving right? Shoe on head įdėjo naują video. Tai pažiūrėsim šitą. Yra vyrų problema, nu. Kodėl aš noriu pažiūrėti, nes visų pirma, aš jau daug metų visus jos video žiūriu, gan jokingi iš tikrųjų, honestly. Bet čia net Lietuvoje dabar aš nepamenu, kas apie tai yra kalbėjęs ir šiaip. Kodėl Lietuvoje, žinai, vyrai, pavyzdžiui, ten labiau pakrypsta į the right, į dešinę pusę. Ten pradeda visokius Andrew Tate palaikyti, ten ir tokio plauko veikėjos ir panašiai. Ir panašiai. Gan įdomi tema yra. Tai jo, gal apie Lietuvos tą problemą pašnekėsim, čia bus apie Amerikos problemą, kas iš tikrųjų yra, tikrai yra. Yra daug dalykų. Man atrodo, Amerikoje kaip žiūrėti. Vyrai iš esmės, aš nežinau net ko pradėti. Vyrai iš esmės nusivylė, kai pradėjo kilti labai ta feminizmo banga, iš tikro, tam tikrose vietose peržengė ribas, kur pradėjo ne tik už lygybę, o pavirto į tos naujos bangos feminizmas, pavirto į tiesiog vyrų dūchinimą, maždaug, wait a second. Iki tokio lygio, kad ten tos garsos, tos mėlynplaukės feministės eina į vyrų, kaip ten ta men's, kaip grupė ten buvo, kur apie vyrai susirinkdavo kalbėdavo, apie vyrų problemas kalbėdavo. Eina į tas grupės ir klikant jų. Jie vapšė ten, random vyrai kalba apie vyrų problemas, ten net nieko politiško ar panašiai ypatingai. Ir tokių buvo daug judėjimų, kur tikrai galvoju, what the fuck, tos feministės. Dabar aišku, tai buvo mažas subsetas tų feministių, tos naujosios bangos feministės. Bet tikrai ta banga, nuo Me Too momentų, nuo viso, biškai ne pati geriausia įvaizdė susidarė daug vyrų akių. Tada, aišku, prasidėjo tas visas judėjimas, kad ten jo... kaip čia, red pillerių tas judėjimas prasidėjo, kad iš tikro, jūs negaunat moterų, tai nėra jūsų kaltė. Tai iš tikro, su moterim yra viskas negerai, su mūsų visuomenė viskas negerai. Vyram, kurie yra iš tikro loseriai ir tiesiog nesusiranda antrų pusę ar dar kažką, jiem davė laisvą taikinį, ką kaltint. Tai čia feminizmas vis dėlto, ir sistema, ir vakarų vertybės, ir viskas, ir atsiranda manosfera visa, neatsiranda, bet išpopuliarėja. Kartu su Andrew Tate ir panašiai. Su visa ta Sigma mokykla, žodžiu, whatever. Dabar visi tie judėjimai realiai yra labai dešinė pusė krypsta. Nes negi tu balsuosi už kažkokį jobono demokratą, kai gali užbeist Trumpą, kuris nekenčia irgi feminizmo, arba ten sako kaip yra anti-woke žmogus. Tai yra labai apeliuojantis jaunam pacanui messaginimas. Tame yra esmė. Visas tas messaginimas yra žiauriai apeliuojantis jaunam pacanui. Nes ką iš čia už kažkokius gėjus balsuos, ar už kažkokias bobas balsuos, kai gali balsuoti už Čadą, žinai, Andrew Tate palaikomą Trumpą, kuris ten sako migrantam. Tai yra labai labai persipinančių idėjų yra. Bet man atrodo, tas kilmė, ta pati, realiai prasidėjo dalinai nuo tų feminizmo iškilimo, vyrų engimo, buvo, problema, kuri suaštrino visą tą. Bet jo, aš nežinau, apie ką jinai čia kalbės, bet aš taip analizuočiau, kodėl iš tikro, ypač Amerikoje vyrai, ypač jauni vyrai, jauni balti net vyrai, pasisuko į dešinę. Beje, Andrew Tate įtaka ir viso šito įtaka Lietuvoje jaučiama. Aš turiu draugų, jos man papasakoja, ką masto Tinderį sėdintys bahūrai ir kaip jie masto ir paskui labai dažnai būna išaiškėja, Andrew Tate tikrai žino, kas jisai yra ten. Bet jo, žiūrim. Hello everyone, and happy 1-year anniversary to my male loneliness epidemic video. I'm happy to announce that since that video uploaded, the discourse has greatly improved. People all around the world are taking men's issues more seriously, and the gender war has finally come to an end. Just kidding, everything has gotten worse and nobody has learned anything. From the witches on The View cackling about how men are useless. Do we need men? Men are useless.
Jo, čia va tokios žinutės nepadeda. Čia brain dead žmonės su brain dead taikais. To women Bet čia The View, ko mes tikimės iš The View, blėt. online saying they'd rather be stranded in the woods with a bear than a man. Would you rather be stuck in a forest with a man or a bear? The bear. Bear. It seems that things have gotten more toxic than ever, and the gender divide couldn't be any wider, especially politically. In 2008, 58% of young people leaned Democratic. 2012, 53%. And in the last two major election years, that percentage held steady at 55%. But in 2023, that number dipped below 50% for the first time since 2005. And you'll notice right here, they've started to lean more Republican. And that's partly because of one specific group, young men. Ir man atrodo young white men, aš nesu tikras, bet man atrodo kažkur mačiau ir tą kažkokią antraštę ar kažkokį, kad, labiau, tipo, sudaro tą. Okay, I know I said I was going to focus on the gender Kas war pas and mus nėra aktualu, bet Amerikoje aktualu. not talk about politics for a while. However, I found a loophole. Politics is talking about gender war. With this election being hailed by the media as the man versus woman election, according to any and all data coming out recently, men all around the world have shifted more right, and women have shifted more left. But women going more left was not the focus of this month's outrage. The outrage, of course, was about men. That's right, we got our yearly, oh no, what is happening to men? Why are they moving to the right freak out? But unlike last year, this freak out isn't solely happening on the internet, no. It's also happening in Washington, D.C. There are only 46 days until Election Day, and the Harris-Walz campaign is struggling to appeal to a group of voters that could determine the outcome of the election, and that is men. The Harris campaign is making an aggressive last-minute effort to win over younger male voters. Am I really gonna make a video criticizing the Democrat Party days before the election? Of course I am. Now, before you celebrate or grab your pitchforks, this is not a pro-Trump video. This is a do better video. This is a mommy's not mad, she's disappointed video. Actually, I lied. Mommy's pretty mad. In this video, I am going to be addressing the Democrats' so-called man problem, the recent discourse about men moving right, the last-minute pandering the Democratic Party is doing to get them back, what they could be doing instead, and of Jo, tas, kad mėgins dabar su jais kalbėti. Jo, iš esmės, kaip aš apibūdinau, tik kitais žodžiais, nieks nešnekėjo Amerikoje, nieks nešnekėjo vyrams. Ilgą laiką nieks nešnekėjo vyrams. Priešingai. Useless, jūs ten tokie, useless. Moteris, jūs useless. Aišku, jie pasuks į dešinę, kurie, o toj dešinėje buvo tokie veikiai, vėlgi, kaip Andrew Tate, kuris labai daug žalos padarė tam visam. Bet, kurie išskestom rankom priims ir duos tikslą, uždirbti daug pinigų, žinai, ten, kaip čia, tokį kaip movementą sukurs. Tai jo, jeigu ten esi pacanas, kuris ten neturi gerų role models ar panašiai, ir viena pusė ant tavęs ištisai varo, kad tu kaltas dėl visko ir esi useless ir iš tikro niekam to problemos nerūpi ir panašiai, o tada yra subsetas žmonių, kurie, tave tipo priema ir ten, jo, kaip čia, ir duoda tą kažkokį tikslą, ir role models turi ir panašiai. Jo, impressionable jaunus vyrus labai lengva užkabinti tokiais šūdais. Aišku, visa tai yra cringe as fuck, ir tie jauni vyrai, jeigu jie buvo ant tiek pasiklydę, kai jiems reikėtų tokios pagalbos, arba priklausyti kažkokiem ten grupėm ar panašiai, tai jie jau, aišku, problemų turi in the first place. Bet, jo, ypač cringe tie yra vyrų suvažiavimai visokie. My god, kokie cringe čia Lietuvoje, net kur ten. Kaip vadinos, skaičiau tą aprašą. Gentys? Atrodo taip vadinosi? Kažkokių ten buvo pas mus net irgi Gentys, jo, o dievai, ant kiek cringe. Of course, going over some terrible opinions. Not my opinions. I have never had a bad opinion in my life. Except that one opinion. We don't talk about that one opinion. In a world where it seems like everything men do and like is toxic, from eating meat to working out to even having a beard. Oh wait, that reminds me. Before we get into this video, let's quickly give a shout out to today's video sponsor, Henson Shaving. If you've used a multi-blade razor, you're probably familiar with this story. Irritation, razor burns, and maybe even ingrown hair. Studies show 2/3 of men experience some form of irritation after shaving. It's something they just expect at the
reklamą. Aš man atrodo, nežinau, man atrodo, tas gyvenimas per... Jo. Gyvenimas per brangus, tas tragiškas leftistų šūdas, kur yra. Jisai parašęs, aš tą actually perskaičiau, kur parašė mizoginį, o fone mizoginį, kas žinau, apsilankęs Gentys fest, bet jis aprašė maždaug, kas actually vyko ir net įrašai ten buvo. Po atidarymo rėkimų prisijungiau prie tos, kas man buvo įdomiausia, dirbtuvų leisk savo jausti, norėjau susipažinti, kur čia tas... Va, todėl buvo labai keista, kai išsipasakoja ir atsivėrė, buvome pakviesti sustoti rateliu, susikabinti per pečius ir visi garsiai riktelti. Tarsi viskas, gana pažeidžiamais jautriais žmonėmis jau pabuvome, metas grįžti į buvimo vyrais. Ta pati per festivalį vis išgirsdavau ataidantį iš kurio nors kampo ir beveik kas kartą nuo jo krūpteldavau. So, my God, this is so retarded. This is so fucking retarded. Įsivaizduok, tu esi, tau, nežinau, esi bachūras, panos nesusirandi, nežinai, ką tu veikti ir varai į Gentys. Va ten išmoksiu būti tikrų vyrų. Susikabinę su kitais vyrais ir rėkau jį ir tai spręs tavo problemas. Taip, nes to reikia. Taip, true. So base, true. Svarbu, niekad gyvenime nepasakokit moterim šito šūdo. Gerai, jeigu ir nuvarėt kažkada į Gentys ir taip darėt, bet kokiam pasimatymė, kai busit, nepasakokit šitą. Jesus Christ, koks absurdas. Jau geriau sakyti, kad aš RuneScape'ą kiaurą dieną žaidžiu, jūs didesnius šansus turėsi susirasti paną, garantuoju, negu kad variau ir rėkau su kitais bičiais vyriškumo mokyklai. My God. Pala, čia įrašas... Ne, čia tiesiog... Pusė jums atsako. Ha! Ir šitą pusę vėl dar sako. Nu, kartu visi. Šitą pusę. Ha! Šitą pusę. Šitą pusę. Ha! Nu ir dar kartelį. Ha! Amazing tiesiog. Kokia kaina? Aš nežinau, kokia kaina. Nežinau. Turbūt didelė, bet... Dievai. Tiesiog. Vyrų patarimai moterims, Gentys. Tiesiog, čia, galim pasakyti. Pagarba yra svarbiau nei meilė. Man reikia daug sekso. Man tai yra saugumo šaltinis santykiuose ir sekso stygius kerta per mano pasitikėjimą savim. Čia grinai yra insecure vyrams, kurie neturi nei krypties, nei nieko apie nieką neišmano, čia grinai į juos apeliuoja. Whatever, esu pažeidžiamas, bet mano pažeidžiamumą, kiti turi šitarnauti. Kalba apie entitlement, bet tada kitam sakinį emocinė branda, vienas patraukliausių moters bruožų. Tu tik pasakai išsidavai, kad tu nesi emociškai brandus, nes entitled jautiesi. Man reikia laiko savo, man reikia laiko praleisti su vyrais. Jei to tavo vyras nedaro, jis daug prarandi ir tu. My God, kiek čia insecurity dvelkia. Jo, moteris praranda kažką, jeigu jos vyras nevaro į Gentys, kur klikauja vyrai hahu. Čia viskas kaip iš Andrew Tate mokyklos. Skamba pusiau reasonable, jeigu tu nemastai ir action neturi jokios nuovokos socialinės ar, nežinau, santykių iš bet kokios. Jesus Christ. Žodžiu, aš negaliu, čia too cringe, žiūrim video. Kur dingo? Čia reklama buvo. At this point, they deal with overperson to convention, repurchase. For not all, if you are a regular viewer to the Shoe on Head channel, first of all, I'm sorry. But also, you know by now, I have been documenting the internet and society in general's growing and widely accepted hatred. Aišku, aš stumiu ant tų, moteriškumo irgi yra mokyklos, ten taip pat viskas mėštas. Tos visos tokios mokyklos, dabar čia aišku apie visuomenės vyrų tema tipo, bet, aš kalbu apie jos, kaip jos krinžina, bet aišku. Ant moterų irgi galima apšikinėti, ką jos daro, ten Kosmopolitanus 20 metų jau skaito. Užauga prie panelę ir panašiai žurnalų, kur vojezu, koks autizmas. Ten ir kaip elgtis ir apie santykius viską absurdiškai, tragikomiškai patarimai ten, bet čia dabar ne apie tai. Tiesiog visur bus tas pats mėšlas.
of men. This has been happening for a very long time. Genčių kursas kaina nuo 100 iki 109 eurų už visą kursą. And if you dare spoke up about it, you were called an incel or a pick. Ja, visi kraštutinumai But tiesiog. seemingly, almost out of nowhere, there has been a change of heart. You know, I think men are in crisis, actually, in this country. I think that plays out different ways. But I think we need to have a real conversation about that. Wow, that's interesting. Mainstream media talking about this? I wonder why they care so much now. Democrats fear Harris losing too many male voters to Trump. Yep. Oh. Signs have been mounting that, for the first time in recent decades, Democrats may lose majority support from young men in... Genčiai, kurie šiaip prieš tai, jo, ten nieko racionalaus nėra. Ir aišku, jis sakys prieš tai. Tai dabar yra toksiškas belenkiek. Ir jisai gali būti prieš tai. Čia, tipo, čia visiškai irrelevant yra, ar jis už ar prieš tai. Čia ne apie tai. In 2024. The risk to Democrats is that this is not just a one-time fluke, but an indication of growing trouble with men in coming elections. Democrats can celebrate the support they are getting from young women, but they also need to take the disaffection of young men seriously, engage them directly, and respond to the visions of manhood and masculinity that Donald Trump and J.D. Vance are offering. Alright, Kamala, you got 2 weeks to reverse anti-male propaganda and resentment fueled by our government, media, and institutions. How you gonna do it? Harris campaign creating space for white dudes. Oh, Lol. that's a great idea. I mean, a little too late, but I'm glad you're finally doing to be honest about role in history. Oh. It's always a space for white men to talk about how much they suck. What made you start this group, White Dudes for Harris? Donatint Twitch panom jau dahuja metų nepadėjo susirasti panos, bet aš vyras nepastos taip ilgai. Teisingai. Kvitina tik loseriai. And I suspect some of it has to do with the polling. Yeah, for far too long, the left has essentially ceded white men to the MAGA right. There's large part... Pažiūrėk, kad dar kodėl jis kūrė Gentys, kokią misiją daro. I don't care, kodėl jis savo galvoje tą misiją daro. Visas tas yra cringe, jų tikslai tie išrašyti, kur skaičiau, yra cringe. Ką jie daro, yra cringe. Žmonėm, kurie visiškai nevykėliai. Tame esmė yra. Ten nieko tu neišmoksi, kaip būti vyru ar kažką. Jeigu tu iš tokio dalyko išmoksi, kaip būti vyru, literally bet kokią self-help knygą už 5 eurus su nuolaida knyginė tau daugiau padės negu tokie cringe susirinkimai. Tame čia yra esmė. Man įdomu, kokią misiją turėjo žmogus, kuris tos klėdėsius parašė ir tos klėdėsius suorganizavo. Aš pažiūrėjau, ką jie padarė ir ką pasiekė. Tai yra neįtikėtinai cringe. My God. Nusak ginta nesąmonė. Parts of the left who have gone out of their way to alienate white men over the last couple of years. And... Čia lygiai tas pats, kas sakyti tą pačią argumentaciją. Tu pažiūrėk, kokią misiją Andrew tai turi, jis nori padėti vyrams. Tai yra irrelevant, visiškai. And that's understandable in many ways. We decided that we wanted to create space for white men to be a part of electing Vice President Harris. At the top of the call, White Dudes for Harris organizer Ross Morales Roquito said he wanted to address what he called the elephant in the room, criticism surrounding an event organized for white men given the country. Honestly, paimkit 100 eurų ir legit paskaitykit vieną self-help knygą. Viskas. Bus didesnė nauda. Arba į terapiją 2 kartus, blėt, nueikit. Jeigu bus 100 kartų naudingiau ir actually geriau be indoktrinacijų, nu, gal statistiškai bent jau, bus daug geriau bet kokiam vyrui, kuris neranda savo identiteto ar pasiklydęs visuomenė ar kažką. Į Gentys eit, my God. Country's history of racism. A lot of people felt uncomfortable about the call, he said. Throughout American history, when white men organized, it was often with pointy hats. Jo, dažniausiai tiek pat cringe, bet jos 5 eurus kainuoja, ne 100 šiam. Ir patarimai, visur bus tas pats šūdas. Žiūrėk į save, improving save, most basic patarimai. Beveik visose tuose, aš gal per daug generalizuoju. Pagrinde bus tos pačios žinutės. Ir mes imsim kokią, nežinau, psichologinę knygą parašytą ir paimsim tada kokią Jordano Petersoną, tą 12 Rules for Life. Pirmi patarimai kokie, sutvarkyk savo kambarį. Ten kitaip pateikti, iš kitos prizmės, bet tas pats iš esmės. Pažiūrėk savęs ir prisimk atsakomybę už savo veiksmus ir tie patys basic patarimai. Aišku, ten Petersonas ir iš religinės pusės, ir iš kitos biškai pusės perteiks daugiau tų patarimų.
ten Gentys iš dar kitos pusės, ten kiti dar kitos pusės. Bet atmetus tą visą, kaip čia, propagandą, patys patarimai vėlgi visą laiką bus teisingi. Todėl didžiausia problema ir buvo su Andrew Tate. Ne dėl to, kai jo patarimai visiškai visi yra blogi. Nu, pavyzdžiui, kaip breathe air. Arba ten, kad vyrai, ten, tam, kad, kaip čia, geriausia savo versija ir panašiai, čia yra geras patarimas. Niekas nesakė, kad blogas. Visas mėšlas šalia to yra ta blogoji dalis. Nes žmonės, kurie žiūri šitos veikėjus, ar eina į tokius eventus, ar iš ten ieško tų patarimų, jie nėra, jie niekaip neatsirinks, kur yra tiek geri patarimai, o kur yra papildomas mėšlas, kuris jiems smegenis plauna. Čia yra didžiausia problema. Čia kaip su tikėjimu ir religija. Gal bus geras patarimas ir gal padės kažką ir suteiks tau, bet kartu ir gauni ir tikėjimą, ir visą religiją, ir nuoda visą tą dar. Tai va čia esmė yra, ką tu kartu gauni. Todėl jeigu eisi į terapiją arba bent jau self-help booką paskaitysi ne Andrew Tate, kažkokį normalesnį, tu actually daug labiau tikėtina, kad gausi tiesiog keletą geresnių patarimų, kurie bus žiauriai basic. Bet jau jeigu antiek tu, tokioj pozicijoje, kad tau reikia basic patarimų, tai tada tikrai neik į Gentys, blėt, ar kitokį, kur overpriced ir dar šalia gausi belinkiek to šūdo papildomą. Hats on. They can't even have their gay little Zoom call where they circle jerk about hating themselves without their own movement going, yikes! A bunch of white males in one space? Seems kind of like the KKK. Black people can have their little groups and that's fine, but if a bunch of white people get together, well, that's just called breadtube. Never mind. Okay. White dudes for Harris. I mean, she's doing pretty bad with Latinos too. What's next? Hombres con Harris? Oh. So basically, men are leaving the Democratic Party in droves, and it's not looking too good for the Democrats. So it wasn't long until everyone's favorite... O kuo tas terapeutas kitoks, manau, kad reikia tas pats. Aš tik ką pasakiau, kuom kitoks. Visų pirma, Okay, terapeutas yra kitoks. Ir net jeigu... Kaip kitaip pasakyti tą patį, ką tik pasakiau. Net jeigu tu, netiki ten, kad tau gali padėti, tai kam tada Gentys varyti? Ne, kaip čia. Nes aš nenoriu tą pačią kartuoti. Kuom kitoks, tai papildomo šūdo bus mažiau. Tam esmė. Statistiškai kalbant, jeigu jis pas terapeutą, jis pagal psichologinės knygas, pagal savo, mokslą, pasakys, kam yra labiau problema ir, bent jau padės tau surasti, kam yra problema ir kur tau reikia dirbti, be nesąmonių, kurios šalia eina. Tokių kaip riekavimas hahų ir fake bendrijos jausmas, arba tas pats masculinity, arba red pillerių idėjos, kurios ten iš to pačio Andrew Tate gali būti atėjusios, arba iš mano sferos. Esmė, kad tam, kad spręstum savo problemas, terapija statistiškai didžiausią šansą turi padėti. Dabar tau gali padėti ir Gentys. Problema ta, kad jeigu tu jau turi tokių problemų ir tu kažkokį tokį kreipies, tu reiškia negali atsirinkti. Reiškia, tu pats negali atsirinkti. Kas yra tas geras patarimas, o kas yra šalia gero patarimo papildomas mėšlas. Tai va čia yra didžiausia problema. Terapija to papildomo mėšlo mažiausiai tau duos. Vėlgi, Lietuvoje nėra tobula ta terapija, niekur greičiausiai nėra tobula terapija, bet daug geriau negu Andrew Tate kursas arba kažkokio random tiktokerio patarimai, kurie vėlgi beveik visi bus iš esmės baziniam lygiai labai panašus į vienas kitą. Nes tos problemos nėra naujos ar panašiai. Bet jie pateiks tas su labai daug indoktrinacijos į savo kažkokią ideologiją. Arba labai daug papildomo mėšlo, kad tave įtikinti ir nebūtais dalykais. Jo, žodžiu. Tai čia yra tas skirtumas. Tai nėra lygiai tas pats. For discourse hit Twitter again. If Kamala loses, which is very possible, there needs to be a real discussion about how Democrats speak to and reach young men. If Kamala loses. If she wins, there doesn't have to be discussion. We shouldn't change anything. Clearly, we're doing everything right. To be clear, I'm not saying we need to worry about women less or change any positions. I'm saying the polling around young men is concerning, and if it turns out to be true, we need to have a discussion about how condescending we are coming off to a huge part of the electorate. To be clear, I'm not saying we have to change anything, I'm just wondering why men aren't voting for us.
What? I am gonna regret posting this so hard. And oh boy did he! The replies were insane, to say the least. I must admit, I cringed reading most of this. I feel that one thing you didn't address is the systemic entitlement bestowed upon white men in the US. That sense of entitlement, that privilege they've felt for eternity, is eroding. Systemic entitlement they have felt for eternity? They're like 22 years old! The f*** do you mean eternity? Who is this like 200-year-old man? So, young men are snowflakes with hurt fifis because they're not the center of attention anymore. Got it. So, are they poor little snowflakes, boo-hoo, or are they scary fascists that are gonna turn America into the Handmaid's Tale? Because they can't be both. You either care about the future, or you don't. You cannot simultaneously hand-wave away men moving to fascism, but also fearmonger about it. Hi, man here. Maybe men just need to stop being absolute pieces of dog shit. It seems like the easiest thing to do, right? I don't feel alienated or uncomfortable with democratic messaging because I'm not a complete wannabe. Tai nėra related su NFKRZ panašiai kažkiek. No, I guess related abu žmonės? What the fuck? Fascist cheese dick incel loser who thinks he's the good guy. Reddit and its consequences have been a disaster for the male race. They just need to get off their asses, stop playing video games, and get real jobs. First of all, what real jobs? These guys are coming out of college with useless diplomas and there are no jobs. Also, what an out-of-touch boomer-ass take. Get off your ass and stop playing those video games from the generation who watches TV 24/7. I don't want to hear it. Tell them to get therapy. Tell them whatever you told or gave to women in the 1950s. They made this bed, let them sleep alone in it. Or be f***ing better men. Any other group of people and it's, oh, boo-hoo, poor baby. Let me rewire all of society so your feelings are... By the way, gerai, pakankamai ant vyrų šikau, reikia biškai ant moterų. Kai ten, daug yra akredituojama visokių ten įvairiausių dalykų, tarsi moteris yra geresnės. Ir statistiškai taip ir bus. Bet ten kokioj konfliktų rezoliucijai, my god, kokios moteris, vėlgi, statistiškai yra garbage tame, kur techniškai vyrai taigi turėtų būti tie, kur visai nemoka ir apie emociją šnekėti ir viską. Ir moteris greičiausiai yra tame geriau, bet what the fuck tada? Prasideda problemų sprendimas ir pasirodo visos manipuliacinės strategijos, kokios tik įmanoma. Kaip čia? Pamiršau, kaip tas vadinas. Pamiršau, kaip tas akronimas vadinas. Anyway, ne Hasan akronimas, o tas kitas buvo. Anyway, išlenda visi tie ir tu galvojo, kur to išmoko? Irgi greičiausiai tuos visose žurnaluose, kur 10 metų ir ten, ar 15 metų mokino, kaip reikia iš tikrųjų pyktis ir panašiai. Ne gaslighting čia viena iš strategijų, bet ten buvo toks akronimas, aš dabar pamiršau, kaip vadinos, ten kur apima keletą dalykų. Anyway, nesvarbu. Esu kažkada suradęs ir visą laiką aš jį pamirštu. Bet, my god, kai pasiklausau, kiek yra tenais emocinių visokių traumų irgi, ir kiek netgi dalykų, kur akredituoja tipo moterim kaip jų stiprioji pusė, ir kol yra stiprioji, jin yra tokia silpna. Ta pusė vis tiek menkai išvystyta, tipo, bet I guess geriau nei vyrų, tai, kai kurios būna, vėlgi čia vidurkiais kalbėti, bet my god. Aren't hurt. And then with men, it's get therapy. Be better. While there is truth in messaging needs to be better from Democrats as a whole, I reject that telling young men they need to be better is the problem. They are trash in their nature, and if they can't do the work to not be... Geriausiai išlenda moterų, didžiausia, ant ko galima stumti, tai kaip moteris draugauja su kitom moterim. Man yra neįtikėtina. Koks šūdas ten vyksta labai dažnai. Vėlgi, čia aš generalizuoju, aišku, kaip ir apie vyrus generalizavau. Kiek tenais yra toksiška, kai moteris yra draugė su kita moterim. Ten yra žiauriai incredible. Tas tyrimas, koks ten buvo tyrimas? Čia ne apie draugystės kalbu, apie competitiveness. Ar aš turiu dar? Ne, aš turiu linką, bet tingiu ieškoti. Ten apie plaukų kirpimą, kur žiūrėjo, kaip moteris konkuruoja tarpusavį, netgi vos ne iki pasąmoninio lygio, kur ten plaukų kerpa moteriai, kurią mato kaip gražią, arba gražesnė už save, arba lygiai kaip jinai atrodo, kerpa daugiau plaukų, tam, kad jinai, pasąmoningai atrodytų kuo nepatrauklesnė, kai jinai, tipo, nugalėtų techniškai. Ten, oh man,
arba ten komplimentus jo kaip dalina vienos kitom, kaip ten pasiekimų iš tikro pavydi ten ir kiek prasideda toksinio šūdo iš tikro jų draugystėje. My goodness. Nesutinku throwaway. Jau Karalius Reaguoja Gentyse nėra ten taip tragiškai tas šūkis cringe, bet ten susirenka įvairaus tipo vyrų ir priklauso, ką pasimsi iš to. Žinau, kam ta bendruomenė padėjo mesti rūkyti ir taip toliau. Tai tu pakartoji realiai, ką aš pasakiau. Ten kur kas? Jo, ir priklauso, ką pasimsi iš to. Aš tą ir sakiau. Vat, priklauso, ką pasimsi. Tie žmonės, kurie eina į tokį eventą ir ieško savo krizę sprendžia eidami į tokį eventą, tai yra žmonės, kurie negali atsirinkti, kas yra gera, ką pasirinkti ir kas nėra. Vėlgi, generalizuoju. Aišku, bus ne visi tokie. Bet čia tam yra esmė, kad priklauso, ką pasimsi iš to, tas tinka Andrew Tate. Taigi priklauso, ką pasimsi iš to, jis yra keletą gerų patarimų pasakęs. Čia yra problema. Čia yra problema, ką sakau, kad tie žmonės, kurie ieško ten kažkokiu atsakymu, jau pagal faktą nežino, kaip atsirinkti. Tai jie tikrai neatsirinks teisingai arba net tą pusę, vėlgi, on average kalbant. Čia tame yra problema. Tada argumentas, žinau, kam ta bendruomenė padėjo mesti rūkyti ir taip toliau. Mes tik žinom video apie ruletę skamą, kur Martingale sistemą naudoja. Jie irgi tą gynybą turi. Tai va, yra pavyzdžių, kurie laimėjo ir jiems sistema atsipirko. Tai nėra argumentai. Tai nėra argumentai, kurie arba man paprieštarautų, arba to labiau apgintų tokius dalykus. Tame esmė yra. Tai gerai, kad susikūrė naują accountą, kad parašytum, nesutinku throwaway, bet nemastai. Tame yra esmė. Nemastai. Tai nėra racionalus atsakymas. Tai nėra paprieštaravimas racionalus. Toxic waste of seed, that's on them. Vote for my team, by the way. We may not want to hear it, but this is what the data reflects. There is a massive loneliness epidemic in this country, which is disproportionately affecting men. Instead of calling them incels or mocking them, we should be willing to hear out their concerns. Wow, a surprisingly good tweet in a sea of bullshit. That's nice to see. I could be wrong, but I'm assuming you're a straight white man, so yeah, go do something about it. Why are you guys bothering the rest of us with this? I can't figure it out. Because I would like for Democrats to win the election. Why do you care about men suffering? Because I want to win the election. Amazing. This is the issue right here. Start seeing men as people and not numbers in polls. That is step one. You can't even do step one. Anyway, there were thousands of these kind of tweets in response to this guy. You get it. We've seen it all before. If I went through all of them, this video would be 3 hours long. White dudes for Harris wasn't the only strange attempt the Democrats threw out at the last second to get the male vote. Hey. White dudes. So, I think we're all pretty sick of hearing how much we suck. Every time you go online, it's the same story. We're the problem. And yeah, some white dudes are. Trump and all his MAGA buddies are out there making it worse. Are you f***ing kidding me? Years of these people saying men suck and are the problem, and now they're like, hey fellow men, are you sick of being told you suck and are the problem? The audacity! Apparently, Kamala Harris has a secret weapon to win over male voters. Kamala Harris is turning to her running mate, Tim Walz, hoping he is the secret weapon who can chip away at Donald Trump's support from men. Much like how Trump chose Pence to win over the more establishment Republican voters, Kamala seems to have chosen Tim Walz to try and win over the white male vote. And boy, are they trying. Now, I don't hate Tim Walz. In fact, I was pleasantly surprised when they chose him over Josh Shapiro. I like a lot of his policies, like his universal school lunch policy. That's an amazing policy. You'd have to be an insane freak to disagree with that, or a libertarian. But I repeat myself. And there were a few times when he was speaking where I completely forgot he was running to be Kamala's VP and not president himself. And he actually brought a lot of energy to the Democratic stage for once. So what the f*** was this? Putting out a bunch of ads of Tim Walz changing the air filter in a car, clumsily shooting a gun, and drawing a political football play-by-play. Trotting out Walz like some kind of minstrel show of a white man. Like a man dressing up like a man for Halloween. You don't gotta do all this, bro, I promise you. And they don't shy away about how that's exactly what they are trying to do. Tim Walz is clearly a Midwest man's man, but he's the antidote to toxic MAGA masculinity. Despite his typically masculine resume as a Midwestern football coach and veteran,
Walz is utilizing those qualities to push forward a more progressive, compassion-based form of masculinity. Part of being a vice president is understanding that you are just that, someone who is there to aid and support the president. Walz simply being there on the ticket with a woman and taking a back seat to his running mate, Vice President Kamala Harris, is him embracing his leadership role in a positive, masculine way. Football coach and cheerleader, how Tim Walz is defining masculinity. Amy Deal, a sexism researcher and author of the 2023 book Glass Walls, told USA Today that men like Walz who are intentional about rejecting traits and beliefs commonly dubbed as toxic masculinity are the tonic to harmful stigma associated with expectations of men and boys. He shows you can be masculine, but also not threatened by... Beje, ir konkravimas dėl vyrų jau atgyventi moteris darosi savarankiškos ir nepriklausomos ir tai visiškai nesusiję su konkravimu, kuris yra pasąmonėje. Tame yra, todėl tie tyrimai ir buvo daryti, kur jo taip atrodo, bet pasąmonėje vis dar veikia tie procesai. Aš gal rasiu pala. Women competitiveness haircut. Jo, man atrodo, šitas ir buvo. Off with her hair. Intrasexually competitive women advise every woman to cut off more hair. Gal čia šitas buvo? Jo, čia man atrodo šitas buvo. Ar čia yra conclusions įrašyta? In the current study, female intersexual competition via rival manipulation was investigated. More competitive participants advised hypothetical salon clients to cut off more hair when that hair was healthy and when clients expressed a wish to have as little hair cut as possible. Participants advised clients they perceived to be as attractive as themselves to cut off the most hair, and also advised unattractive clients to cut off more than they advise highly attractive clients to cut off. Realiai, tie dalykai, va tas ir yra, kad visuomenė gali, aš čia viso neskaitysiu dabar, susirasti, ką, visuomenė gali įvairiai padiktuoti pasąmonę ir netgi smegenų, kaip čia darbą, gal net iš evoliucinė biologinė atėjusi, yra daug sunkiau perrašyti. Tame yra problema. Tai jo, kol, bet čia yra kita problema, nes dabar tas moteris tampa savarankiškos ir nepriklausomos. Sakosi taip, ypač vat Amerikoje, sakosi taip, ir tas yra, aišku, teisybė, labiau negu kada, kai buvo visiškai vyrų išlaikomas, aišku taip, bet tas irgi turi pasiekmių, kurios irgi nepatenktos. Bet jau, kalbant apie tą competitiveness, tai čia iš pasąmonės jau ateina labai giliai ir kaip visuomenė nori ir kaip moteris nori, kartais čia nelabai ką nulems. Šiaip atsirenka dažnai, aš pastebėjau tai, nes tiesiog susitikime tu gali prieštarauti kažkam teiginiui ir taip toliau. Šiaip dažnai žmonės susiginčia dėl skirtingų požiūrių, primena grupinę terapiją. Jo, tu taip sakai, tai nėra realybė. Šiaip atsirenka dažnai tavo anekdotinė istorija. Aš tau duosiu kiekvieną pavyzdį, kur neatsirenka normaliai. Kad susiginčia, tai nėra įrodymas, kad atsirenka teisingai. Nes pas mus galima ginčytis, socdemai ginčias, ten nežinau, su Nemuno aušros rinkėjų. Tame esmė. Čia vėlgi, čia ne argumentas, kuris prieštarauja kažkam. Čia yra mėginimas apginti, kad ten viskas zaibys. Net nėra viskas zaibys. Arba kad ten yra, yra ir labai normalių dalykų. Jo, niekas nesakė, kad nėra normalių dalykų. Argumentas nebuvo, kad nėra kažko teisingo ten. Bet ten ir crazy toxic susirenka žmonių, pavyzdžiui, turi žmonas, vaikus ir kas savaitę išduoda su naujom merginom, kas savaitę ir toliau. Įdomu patirtis, mėgstu nuvykti tokius įdomius renginius. Okay. Women as equals or women who are in positions of power. In fact, you can be cheerleaders for them. Notice the common theme here. Taking a back seat, cheerleading. Like 5 different articles I read specifically use this word cheerleading. Even a few about Kamala Harris's husband, Doug. God knows we need an antidote for all the lousy men in the news, and I think I found one. A lovable goofball who is happy to cheerlead for his wife, the Vice President of the US. Thank God for Doug Emhoff. Successful guys can support their wives and be respected. You don't have to be the quarterback to play the game at an elite level.
Emhoff and his breed of dudes who are giving it their best shot may never be as come hither to lost young men as the militant Andrew Tate models of manhood, but they are out there, and, not unlike good husbands, will appear when they are needed. From the outside looking in, the right promises young men a return to the good times, of the glorious past. You know, the one your grandfather had. The Coca-Cola ad rose-tinted version of the past. Back when you can afford a house and support a family on one income. While... Ir realiai jo, ir tie patarimai, ir Andrew Tate'os patarimus ir dalino jie, kur tipo, uždirb pinigų, kaip senai, galėsi išlaikyti moterį. Moteris, aišku, nori, net ne tik nori, bet, neturi net pasirinkimo kitokio, nes jinai negali daug uždirbti, niekur jos necharina, darbo rinka tragiška. Tai va, namuose sėdi, vyras ją išlaiko, jinai finansiškai priklausoma. Jo, tragedija moteriai, iš esmės viską tragedija. Vyrui labai gerai. Jis va dirba, uždirba pinigus, realiai nusiperka kabutėse žmoną ir viskas. Nice. Tai į tuos laikus ir nori grįžti. Beje, iš to ir ateina ta mokykla, kad važiuokite į Romėniją ar kur nors į ten Eastern Europe. Ten yra tos moteris, kurios paprastesnės ir geresnių vakariečkų vertybių nesugadintos. Kodėl? Nes jos daug mažiau uždirba pinigų. Ir tu lygiai taip pat gali nusipirkti tą. Dabar, ko tik reiktų, tai save biškai paimpruvint, nes dabar daug moterų užsidirba pačios ir jam nereikia pinigų, kurios gal siūlė kažkieno ten, nežinau, seneliai prieš 100 metų. Dabar galbūt reiktų, nežinau, kažkokį bent lašą emocinį intelektą turėti, ar tiesiog actually būti, normalesnių partnerių. Ir neabusinti žmogaus ir žiūrėk, tu jau ahead būsi 99 žmonių, tipo, kaip procentų, kažkaip taip įsireiškiu. Bet jo, Andrew Tate visos tos mokyklos, jos nori grįžti prie tų laikų, kur ne save improving, tiesiog reikia grįžti prie tų laikų, arba važiuoti į kitą šalį, kur atsilieka dar, kad finansiškai tiesiog tu įkalintum kažką, bet jo. While the left, which historically, in my opinion, had the policies to make that happen, are instead trying to sell men a vision of the future. And well, the future is female. A future where you're no longer playing the game, men. You're on the sidelines being a cheerleader. Doesn't that just sound so exciting? Like, what the hell is going on inside these DNC consultant meetings? I really gotta know. Does anyone have any ideas on how to appeal to young men? And please, for the love of God, do not say we have to offer them anything or change in any way. I got it. What? Camo hats. We did that. Vasectomy bus. We did that. Have you perhaps tried nagging them? Yes, we've been doing that. Say, you know that whole male loneliness epidemic thing? Are you thinking what I'm thinking? Oh, yeah. A really nice place. Have you been here before? Yeah, it's one of my favorite spots. I bring everybody here. I said I go on a lot of dates, but... Hey men, if you don't vote for Kamala Harris, women won't you. Brilliant! Young men should know that if you vote for Trump, you're basically never going to get laid. I mean, is it incorrect? Don't think so. Trump gives girls the ick. Vote Harris, get laid. They are not beating the pretending to be... By the way, čia yra labai daug teisybės. Labai... Rasim visokių, bet daug moterų pasaky, kad Andrew Tate žiūri, arba Andrew Tate teisybės pasako, arba ten kažką nors biški pozityviai apie Andrew Tate bus didelis red flagas. Tas pas buvo prieš keletą metų ir su Jordanu Petersonu, kur ten daug, jis populiarus buvo tarp vyrų tarpe, net Lietuvoje, tipo, ir ten yra, aišku, yra kur į visiškai kitą pusę, bet daugumai dabar jau net Lietuvoje yra dėja ta, kad Andrew Tate, gal tu biškai red flagas esi vaikščiantis. Tai jo, todėl ir sakau, net jeigu einat į Gentys, bet svarbu nepasakokit, kad einat į Gentys, gerai, nes čia bus mega fucking bad. Be progressive to get laid allegations with this one. Literally just endorsing woke fishing. When men pretend to be more progressive on dating apps to get laid. Do not do this, by the way. Be open and honest about your opinions. And no, you cannot fix them. Also pretty weird and low-key sexist to imply women are some prize for voting the correct way. Hey, and if all else fails, go after the Gooner vote. Oh! Sorry, you can't do that.
What the hell, man? How'd you get in here? I'm your Republican congressman. What the fuck? Now that we're in charge, we're banning porn nationwide. What the fuck, actually? I'm sorry. I love this ad. The one time they speak to men directly, and it's, hey men, the Republicans are gonna take away one of the only vices you use to numb the pain. So vote for us. Bleak. Just the absolute state of the world right now. Also, was that Germa? Believe it or not, this wasn't the worst of it. I'm a man. I'm a man. I'm a man, man. And I'm man enough. I'm man enough to enjoy a barrel-proof bourbon. Neat. Man enough to cook my steak rare. You think I'm afraid to rebuild a carburetor? I eat carburetors for breakfast. I'll tell you another thing I sure as shit am not So true, tikri vyrai. afraid of. Women. When I first saw this, I thought it was a parody created by Republicans to make fun of how hard the Democratic Party is trying to pander to men to get their vote. But alas. I love women. I love women who support their families. Women who decide not to have families. Women who take charge. And I'm man enough to help them win. Everything from them directed towards men has to have like this tone of irony or self-deprecation. They can't even do it sincerely. But apparently white men aren't the only demographic Kamala is struggling with. This is the Democratic margin among black men under the age of 45 in presidential elections. You go back to November of 2012, what do you see? You see Obama by 81. Clinton only won him by 63. Then we're all the way down to Biden last time around by 53. Jo, su juodais vyrais, tai iš viso, apskritai, juodaodžiais, man atrodo, praranda, man atrodo, ne tik vyrais, čia vyrų rodo, bet man atrodo, apskritai juodaodžių balsą praranda demokratai, ne? A tremendous drop already, and then you take a look at the average of the most recent polls, and Kamala Harris is up by only 41 points. Democrats deployed their ultimate weapon, Barack Obama. At a campaign stunt for Harris on Thursday in Pittsburgh, Obama said that despite Harris raising upward of $1 billion, we have yet to see the same kinds of energy and turnout in all quarters of our neighborhoods and communities as we saw when I was running. That lag in energy, he added, appears, quote, to be more pronounced with the brothers. You're coming up with all kinds of reasons and excuses. I've got a problem with that, he said, because part of it makes me think, and I'm speaking to men directly, part of it makes me think that, well, you just aren't feeling the idea of having a woman for president, and you're coming up with other alternatives and other reasons for that. By the way, tai yra 100% teisybė. Kad dalim, kaip aš sakau, aš kalbėjau apie krašto apsaugos ministrą, kad jeigu bus šita Dovilė Šakalienė, jin gali būti net geresnė. Ir man atrodo, iš visuomenės bus netokia pagarba, netoks vertinimas vien dėl to, kad jin moteris. Actually, man atrodo, gan giliai vis dar yra įsišaknėjęs tas seksizmas, kur pasąmonės lygių gan daug nulėmė, kaip vertina ir kodėl vertina. Ir Amerikoje tikrai yra dalis, tai turbūt ne visa problema, bet kažkokia tikrai yra dalis, kad yra moteris. Ir tada, aišku, tu rasi kaip pateisinti. Jinai nekvalifikuota, low IQ, ar ten rasi 10 priežasčių jau po to racionalizuoti kaip. Bet kažkur pasąmonėje giliai, man atrodo, tikrai yra ta neapykanta moteriam kažkokia bent išlikus. Once again, their only tactic seems to be getting in a man's face and going, tisk tisk bad boy. Like a dog that just peed on the carpet. It's not 2014 anymore, bro. Įdomu, kokią alternatyvą siūlytum vyrams, šiaip daug vienišų ir liūdnų tenka sutikti, daug savanoriauju pats, net ir Gentyse teko sutikti, vaikai gerai prisipažino pirmą kartą, kad yra biseksualus. Aš pasakiau prieš tai kalbėdamas, su daugiausia šansų, kad iš tikrųjų gaus pagalbą žmogus ir su mažiausių šansų, kad gaus propagandos ar šūdo, reikia eiti terapiją. Reikia normalizuoti ir pradėti eiti terapiją. Ir actually padirbti prie savęs biškai. Reikia eiti terapiją. Tiesiog, that's it. Nes, vėlgi, disclaimeris, kol nėra tobula ir daug ilgesnis procesas, niekas nesakė, kad bus lengva ir panašiai, bet žmonės, kurie tikrai yra pasiklydę, reikia suprasti, kaip veikia visokios sektos ir panašiai. Sektos taikosi į emociškai pažeidžiamus. Skemai, sektos, skemai prasideda, jūsų sūnus pateko į avariją, arba jūsų žmona pateko į avariją, pervės pinigų greitai. Viskas visą laiką apeliuoja į emocionalų žmogų. Religijos yra tas pats kas sektos, tai todėl aš sakau. Tai reikia suvokti, kad tą, kad apibūdinai, tai yra emociškai pažeidžiama vyra.
liūdnas, nežino tikslo savo, neranda prasmės, jis yra emociškai pažeidžiamas. O tik ką mes, kaip ir pritarė man visi, kad sektos, teroristai, kurie rekrūtina, sukčiai į kapelę emociškai pažeidžiamus žmonės. Tai čia pirmas dalykas. Tai praktiškai by default, jeigu tu kažkur kaip vyras ar bet koks žmogus mokėsi 100 eurų ar kažką ir objektyviai reikia pripažinti, kad esi emociškai pažeidžiamas, pirma mintis čia greičiausiai bus kažkoks skemas. Arba bent jau iš to kažkas mėgina užsidirbti. Tai prioritetas pirmas nebus, kad padėt tau. Bar terapija, Lietuvoje, aš nežinau, kiek, man atrodo, keletą valstybė finansuoja apsilankimų į metus, gal 2 metus, ar kažkiek, tai bent jau nuėjama tą, kad čia incentyvas yra pinigų. Aišku, yra pinigai, incentyvas visur kažkiek bus, ypač jeigu pas privačius terapeutus eisime. Bet terapija bent jau turi šansą didžiausią iš tikro tau padėti kaip žmogui, su kuo tu bet sitvarkytum. Tai nėra tobula. Aš turiu tą pasakyti. Tai nėra tobula, bet kalbam statistiškai iš įvy pusės. Visi tie mokyklos, festivaliai ir panašiai, viskas gali padėti. Jo, vat, jeigu atsirinksi teisingai viską, bet vėlgi, tu esi kaip žmogus, kuris į tuos dalykus eina emociškai pažeidžiamas dėl problemų. Tai geriausias šansas actually pradėti eiti terapiją ir mėginti išsiaiškinti, kas tau yra ir tada sekti. Ir tada, sekti ar planą ar kažką, kuris iš tikro tau padės. Yeah. Jau yra buvusi moteris ką ministrė ne po Kasčiūno. Aš kalbu apie dabar Kasčiūną, jeigu pakeis šitą Šakalienę. Nes Kasčiūnas yra tas tradiciškai man's man, kietas, tvirtas, ane? Ir kaip kalba ir viską yra ateis Dovilė, kuri gan santūriai kalba. Jinai gan gerai gerbiama, aš paklausinėjau biškai, gan gerai gerbiama ir gan gaudosi. Bet kaip visuomeniai matys ir panašiai, kai jinai tylesnių balsų pasakys, kad ir tą pačią poziciją netgi. Man atrodo, perceptionas būtų visai kitoks tipo. Šiaip atrodo, nėra vietos vyrams pašnekėti apie emocijas, pasikelt IQ ir taip toliau. Daug tenko sutikti, kuriam nepadėjo grupinė terapija, psichoterapija ir taip toliau. Aš apie grupinės terapijas nieko nežinau, bet draugų tarpe tu turi galėti pašnekėti. Bet čia yra problema. Daugiau vyrų pradėtų eiti actually terapiją, o kas neleidžia vyrams draugam pašnekėti apie emocijas. Aš žinai, kiek mes šitam streame esam šnekėję apie emocijas su tais pačiais vyrais, aš vyras esu. Va tame yra esmė, kad eina į va tokius visokius, gal nebūtinai Gentys, bet Andrew Tate mokyklos, kur pasakoja patarimus, kaip apie emocijas nereikia šnekėti, nes moteris jūsų nekęs dėl to ir nepasakokit niekam ir nustokit verkti, eikit į sporto salę ir tada užauga karta, kuri nešneka apie emocijas. Bet o kas draudžia šnekėti apie emocijas? Bet jo, terapijoje galėsi pašnekėti apie emocijas. Ir aišku, anyway, nesiplėsiu daugiau. Su jos problema ta, kad jiems nuo vaikystės neleidžia reikšti jausmų, tai yra lošinimą, Prie šios minties mane vyresnėlė pridė po psichologijos studijų, tas visiškai teisybė pas mus. Pas mus tikrai yra problemos su tuo. Ir daug kur tas yra. Yra sektos crazy, teko pabūti prie religijos. Ten liūdna, kaip išnaudoja žmonės, bet žiūrisi, kad vyram trūksta bendruomenės, daug kas ieško tiesiog draugų gentyse, sąmoningumo festuose. O Jėzaus, sąmoningumo žodis tai yra tiesiog, oh my god, cringe žodis. Praškai visi, kas naudoja tą žodį, nieko apie sąmoningumą nežino ir ant tiek yra emociškai fucked. Esu psichoterapijoje buvęs, mane rekomendavo Gentys jauna psichologija, kad būčiau labiau alfa. Okay. Man rekomendavo eiti į Gentys. Jo, esmė ta, kad yra dažnai, gal net tiek dažnai, bet bus patarimai, eik į burelius, tos kaip čia, kur bendraminčių bus ir panašiai, kur realiai net jie nelabai supranta, kur siunčia. Vat čia yra ta problema tokia darbiškai. Kad jeigu labai nori bendrauti su vyrais ir nėra su kur bendrauti ir tada čia yra vienintelė alternatyva, toks cringe fucking šūdas, yra fucking liūdna. Jeigu šauktinius, gal ten tai padarys biškai vyriškų, lol. Rock, nobody cares about sexism, motherfucker. We can't afford groceries. What's crazy is, as far as I know,
Kamala herself has never played the woman card. She has never played the sexism card. In fact, she actively pushes against it. You've been reluctant to lean into, to talk about the historic nature of your candidacy on the campaign trail. Why is that? Well, I'm clearly a woman. I don't need to point that out to anyone. The point that most people really care about is, can you do the job? And do you have a plan to actually focus on them? I was proud. It's like they finally learned from Hillary Clinton's failure. But that didn't stop the media or Barack Obama from doing it for her. Thanks, Obama. For all the Zoomers, thanks, Obama was a meme in like 2008. Yeah. It was funny back then. That would have slapped. While I was writing this video, Kamala and Gretchen Whitmer were getting ready to film a video at a bar together when Kamala was apparently caught on hot mic saying this. Yeah. Oh, we have microphones and listening to everything. Oh, I didn't realize that. Okay. So, well, You'll now bleep you tell my us. F words. We just told all the family secrets. Shit. We need to move ground with men, so what we're gonna do is pretend to drink beer at a bar. Men like beer, right? Cheers. Just talk about policy. Just be yourself. Just listen to men and what they want. Kamala, all you gotta do is talk. Actually, no, now that I think about it, that might make it worse. Put Tim Walz out there, okay? Let Tim Walz do the talking. Don't dress him up as a man. You wanna know how to speak to men? Go to where they are. A good place to speak to young men is the Joe Rogan podcast, which Kamala hinted at going on, but then that never happened, and instead Trump went on, and that episode hit like 20 million views in a day. But like, can you blame her? Joe Rogan is just one of the most popular podcasts in the world with a majority young male audience. I hate it here. Every time this topic comes up, so does the topic of like Andrew Tate, Jordan Peterson, internet algorithms, Gamergate, whatever. There is a massive amount of right-wing radicalization that has Oh my god, fucking Hassan. been occurring, especially in younger male spaces. Any hobbies whatsoever, whether it's playing video games, whether it's working out, whether it's, I don't know, listening to like a history podcast or whatever, everything that they see is right-wing sentiment being expressed by individuals that they find charismatic. But you can only blame internet algorithms for so much for so long. This automatic assumption that any dissent from liberal mainstream thought could only be caused by manipulation or brainwashing from podcasters is honestly a cope, in my opinion, and just an easy excuse for failing to reach anyone beyond your own subreddit. As if this all wasn't the result of like a stagnant neoliberal corpo hell world that created a vacuum that was just waiting to be filled with any kind of populism. The crazy thing is, the Democratic Party did have a candidate who successfully spoke to the demographic that they are currently trying so hard to reach. His name was Bernie Sanders. And every time he did... Jinai buvo didelė Bernio fanė, bet iš tikrųjų Bernis patiko vyram. Bernis labai daugam patiko, bet... speak to that demographic, or say he was concerned that the Democratic Party didn't do enough to speak to that demographic. He was called a sexist, a racist, he was backstabbed multiple times, and cheated out of winning the Democratic primaries. His fans were called Bernie bros, and constantly berated as sexists and misogynists. His campaign was too white and too male, and this apparently was a top priority to remedy in future campaigns. We were told he was just like Trump and, quote, appealed to angry white men. Well, who's trying to appeal to angry white men now, bitch? It's almost like Bernie's hyper-focus on working-class issues, bread-and-butter issues, and populism was naturally attractive to men. No football or beer required. I miss him. And you know what? Maybe this shift with young men has less to do with who's holding the football and more of what happens when the DNC spends all their time and energy trashing the little bit of populism in their movement. And if you ask me, handing conservatives a monopoly on anti-establishment rhetoric on a silver platter was probably their first mistake. They kind of gave up on that bread and butter New Deal stuff for identity politics, and if you deny this, you are either lying or coping. The physical manifestation of the
left has gone from the vision of the blue-collar union worker to a nagging, scolding fat woman with blue hair, barging into everyone's spaces and culturally colonizing them. Change this, change that, I don't like this, I don't like that. It's just incredible for me to witness years of anti-male rhetoric finally come back to bite the left and Democrats in the ass. Watching these chickens come home to roost has just been both incredibly depressing and deliciously vindicating to me in a sick way, and I'm not sure if I should let... Čia jin jaučiasi taip, kaip aš, kai Blinkevičiūtė atsisakė premjerė būti. Ir vindication, ir tas pikdžiugiškumas, ir noras duhintos visus toliau. And now to help us. Watching these chickens come home to roost has just been both... Aš daug balsautų sosdemus, jo, tą ir va turit, chickens come home to roost. Incredibly depressing and deliciously vindicating to me in a sick way, and I'm not sure if I should lend out a helping hand or Mufasa them off this fucking cliff. Some Democrats are nervous the party was too late to realize the problem. These Democrats worry that the party has focused too much on courting women voters, LGBTQ voters, and culturally progressive voters, alienating too many men in the process. There's a recognition that we're losing men, and the things we're doing around men haven't been working. I think a lot of it is a reaction to social progressivism done the wrong way, says David Hogg. Young men, he says, feel like progressives look down on them for saying the wrong thing, even when it's a mistake. That discomfort is enough to drive them away from the Democratic Party, even if they don't necessarily agree with Republicans. They would rather be around someone they don't agree with who doesn't judge them, than somebody they do agree with who judges them constantly. Men aren't moving right because they are choosing fascism, they are moving right because the left made them the villains in their anime fan fiction. It's not that they all like Trump, it's that they all hate you, and no amount of camo hats is going to fix that. But do not get twisted, I do not in any way, shape, or form believe the GOP is going to help men. I don't think they're going to help anyone. Except maybe Israel. Do I think all of the left is some hyper-woke fat lady wagging her finger in men's faces like no fun allowed? No. If I did, I wouldn't call myself left-wing. I'm not a Democrat, I'm a registered independent. But the Democratic Party is historically better on policy, and despite their messaging, even when it comes to helping men. Healthcare, higher wages, paid family leave, labor protection, social security, things Republicans have always fought against. And I think that's why this is extra frustrating to me. I don't say this with any love for the Republican Party. In fact, if anything, I say it with love for the Democratic Party. I fucking hate them, but deep down, I wish they could be better. I'm doing this for your own good. Shh. Go sleep, shh. Go sleep, I love you, go sleep, shh. I just hope that whether Kamala wins or loses, the party can take a step back and evaluate what they're doing wrong. Because I don't think the Democratic Party should be the party for the gays and women. I think the Democratic Party should be the party for everyone, including angry white men. So in your opinion, what could the Democratic Party do to win back young men? Can they do anything? Are they fucked? To me, it might take decades of work to fix the culture, the rot that infests. Ok, viskas. Dėkui. Tai va, visi galim pritarti, kad Bernie Sanders buvo cool, gerai. Ok, dar turiu video, dar ne pabaiga, dar turiu, nespėsiu, aišku. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą, baltoji varnelė.